43 metų vaiko teisių specialistas Teodoras Ismailovas prašymą panaikinti teistumą pateikė, vos teistumo faktas iškilo į viešumą. Teistas vyras buvo vienas iš specialistų, dalyvavusių paimant kauniečių Kručinskų vaiką. Tačiau teismo posėdėje vyras nepasirodė. Nagrinėjimas atidėtas. Nuspręsta šaukimą siųsti dar kartą. Įstatym pasakyti, nagrinėja, dalyvauja asmo pateikęs prašymą. Bet jeigu dar kartai bus nustatyta, kad tikrai yra žinoma ir objektyvių priežasčių nebuvo, tai kaip čia atrodys logiškai, mąstant vesdinti jį. Pats parašo žmogus prašymą ir aš dalyvę, bet duomenų, kad jį būtų atitikta, šaukimas nėra. Nuvykusi namus, kurių languose kaukolės, o ant balkono turėklų, nacių simbolį primenantis herbas su ereliu, specialisto rasti nepavyko. Telefonu jis kalbėti taip pat nenorėjo. Labai norėtumėm jūs pakalbinti. Sakykite, Teodorai, kodėl neturiu apie ką šnekėti visoje. Teodoras Ismailovas buvo teistas už didelės vertės svetimo turto įsigijimą ir dokumentų klastojimą. Teismas jam skyrė 2 metų laisvės apribojimo bausmę, įpareigojo sumokėti beveik 6 000 eurų. Kol kas jis padengė tik dalį žalos. Teistumas Ismailovui turėtų išnykti 2020 metų spalį. Prašyti jį panaikinti galima praėjus pusėj nustatyto teistumo laiko. Teismas vertina asmenį charakterizuojančius duomenis, tai yra būtent jo darbinę veiklą, jo apskritai, ką asmo pateikia, ką jisai nori, kas jį individualizuoja, tačiau tai vertinama labai individualiai, tai ar yra padaryta administracinių, pavyzdžiui, pažeidimų, kokie buvo galimai kiti pažeidimai daromi, būtent asmo turi būti praktiškai nedaręs jokių pažeidimų, charakterizuojamas teigiamai, tada jisai gali tikėtis kažkokio teigiamo rezultato. Ismailovas nekarta baustas administracinė tvarka. Nors teistumas dar neišnykęs, vyras įsidarbino vaiko teisų tarnyboje. Teismas jau kreipėsi į tarnybą Ismailovo charakteristikos, tačiau atsakymo dar negavo. Kauno vaiko teisų apsaugos tarnyboje Teodoras Ismailovas jau kurį laiką nesirodo. Paaiškėjus apie jo teistumą bei liudininkams prabilus apie tai, kaip specialistas iš tėvo rankų bandė paimti 2 metų berniuką, jis nuo pareigų nušalintas pradėtas tarnybinis patikrinimas. Patikrinimo išvadas ketinama pateikti 4. Pagal įstatymus vaiko teisų apsaugos srityje negalima dirbti asmenims teistiems už vaikų seksualinį išnaudojimą, prostituciją, pornografiją arba kitus tyčinius, sunkius ar labai sunkius nusikaltimus vaikams. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas.